tada tai gali valandą kalbėti, žinai, kai darai, padarai. Nesgi čia porą mėnesių dirbau šiandien. Iš va čia. Nes tekstas yra labai svarbus, momentais yra reikšmingas, nes tai yra metafora, komentaras, yra pačio komentaras. Kitas komentuoja jau kitaip, asmeniškai, keliaujantis ar iškeliaujantis. Parašėjo traktas Varšuvos Peterburgo. Iš to vietoje buvo pašto vietos sustodavo, žirgus keisdavo ir iškeliaudavo produktai iš to trakto. Rugiai iškeliaudavo. Ne atkeliaudavo, bet iškeliaudavo. Viskas iš Lietuvos iškeliaudavo, kažkur iškeliaudavo. Tais laikais daugiausiai keliaudavo į Rusiją, į imperiją. Buvo tokie laikai. Dabar pasikeitimai visai kiti pasaulyje. Kiek gauni, tiek prarandi. Ir tas judėjimas, tas trapumas, tas laikinumas irgi čia stengiausi, kad tai būtų pastebima. Ir nuo lengvo vėjelio juda jie. Tas surast principą, kaip padaryti, kad ta gniūžtė judėtų, dinamiškai judėtų, tarsi ant kelionėje. Vėjas didesnis keliauja greičiau, linksta nuo vėjo. Mažesnis vėjas mažiau. Buvo idėja daryti apšvietimus marpose pačiuose, bet čia yra dažyta tokiais dažais, kurie atspindi, reflektuoja šviesą, šoninę šviesą ir žyba pačios jos. Ir nukreiptas jas prožektorius atėjo žyba, šviečia tos varpos. Tai mūsų žemė, pusiau geležinė, pusiau žemė. Ir geležis iš žemės. Žemė yra augimas. Iš pradžių duona auga, pradeda augti žemėje, ten, kur šilta, kur paslaptinga, kur tamsu, kur jauku grūdų, skyla, vėliau išlenda į pasaulį, į saulę. Į pasaulį, į saulę. Ir ten prasideda jau ir žmogaus veikla. Tada jau auga ir saulė padeda ir lietus. Žmogus tik prisideda prie juos greičiau sunaudojimo, suvartojimo. Bet tai yra dalykas neišvengiamas, tas suvartojimas. Tam jau skirta, žmogaus jau sukurta funkcija tai suvartojimo. Prasmingas vartojimas. Tarsi pro ledo akytas pralenda, tarsi būtų kieta, tarsi prasiveržia su didelėm pastangom, išlenda iš po žemės. Ir taip čia tose stiebuose pastebima, kaip jie išlenda. Prasmingas ir tas važinėjimas, jisgi keliaujantis, atkeliaujantis kaip meno kūrinys, kaip funkcionuojantis meno kūrinys, kaip objektas. Jis keliaujantis, galima jį daugiau panaudoti, ne vien statiškai, kaip erdvinis objektas, kultūrinis, dekoratyvinis objektas. Ir čia pakankamai metaforų, literatūriškai įprasminant. Čia istorija yra, nes ta vieta yra istoriškai pagrįsta. Įstovėti toje vietoje, šitam objektui irgi prasminga ir tikslinga būtent čia stovėti. Nes čia buvo mazgas, pašto mazgas ir transportas, kaip jis susižinėdavo per tą mazgą. Pasaulis
Per jį pažindavo pasaulį žmonės tais laikais, per paštą, per karietas, per ratus. Iškeliaudavo ir keliaudavo. Šito vietoje Balzakas yra stovėjęs tikriausiai, nes teko jam būti čia, prašė, kad po šitą paštą keisti karietas. Nu ką, pėdinsim.